Į pilvą dešinę prames. Galas minutė. Apsuk, apsuk. Sanė, dešinė, kairė, dešinė. Dešinė, kairė, dešinė. Nekris. Sanė, kancova, kancova. Išspausk viską. Dešinė, pasitik, dešinė, pasitik. Op, apsuk. Apsuk ir dirb, Sanė. Davai, čia dirbi, Sanė. Trys smūgius, mes galas. Stop, stop. Sanė, galas. Sanė, išgazdinė ir dirbi. Jis pavargo, Sanė, davai. Davai, atstumki, atstumki. Ir